ką tokios treniruočių pobūdžio rungtynės, kaip sakant, nieko nelemenčios. Visi žinom, kad mes liekam pirmieji, ketvirti, tai bet kokiu atveju poryt susitinkam pusfinalį. Tai tokios ir varžybos, kai nieko nelėmė, tiesiog pasibėgiom, pasimėtėm, davėm pasižaisti visiems, parotavom. Sakau, aišku, čia paskutinis metimas, Andrius Kurčinskas, ganėtinai gerą metimą išvietę, galėjom pataikyti, laimėt, pralaimėjom, bet nieko tokio. O šiaip tai norėtume šitą pergalę skirti varžovų komandos treneriui, kad nepamirštų pergalės skonio. Varžovas lėmė pataikyti metimai, ko nepadarėm plytas varžybos.